akis, kaip filme. Bet žinok, be pašiados, bet. Aš mačiau, ką jis gali. Kai varim džipinį Lexą ir subėgo berniukai apsaugos ekipažas, vandalas juo šlavė kaip popierių. Aš pirmą kartą mačiau gyvai, kad skraidytų vyrai. Vandalai, a? Kas taip sako? Nu, šitie, angličianai. Dalbajobai. Aš taip, tu, Benai, man tai kaifas. Aš daužau viskas legal, jokios rizikos. Ne, nu pasakyk, ko žmogui reikia, ką? Klausyk, a? O, blėt, tau gerai moka, Vandalai? Man moka. Žinai, kiek man moka? Man moka tiek, kad aš namą Kaune statau. Rimtai? Du balkonai, blėt. Ten Nemunas tek, miškelis, puntukas ten kažkur stovi. Eik nachui, blėt. Kas, blėt? Ką tu vėli, blėt, ką tu statai puntukas, nu, Nemunas? Aš nestatau, aš tik pinigėlį, šmai man stato. Rimtai? Blėt, nu nuotraukas atsintė pizdės, kokie vaizdai, na. Dabar jinai buvo iš viso baisi. Dažai nuo veido nuplauti. Drabužiai prilipo prie kūno. Atsikišo speneliai. Žodžiu, buvo visa tokia apgailėtinė. Ir tokia be savigarbos. Ir ašgi tikrai nebesitikėjau, kad ji dar kartą bandys. Ir ką tu man padarysi? Čia mano namai! Čia mano gyvenimai! O, Fredi, Fredis pažįsta Londoną, žino, kur raveleidžiai pasuojasi, paskui spritylą ir tik birbina gitarą. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the pantango? Tiksliai, Fredis, sakau, čia tas ir aš jau nebeš. Aš grynas adrenalinas. Greičiau, Fredis, sakau, darom pantango, nes aš sproksiu iš keršto. Ir Fredis pašaukė jį iškraipydamas balsą. Galileo! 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 O tada vardu ir pavardę. Galileo!